iš Jeronimo laiško Matildai. Išvaizduojami 2084 metai. Spėju, pačiai netekę lankytis laidotuvėse. Mano senelis buvo paskutinis man artimas žmogus, kurį laidojame senoviškai, tradiciškai dar prieš kapitalistinį Kinijos karą su ašaringomis apeigomis ir užkasdami mediniame kraste į žemę. Buvau dar mažus, kai jį ištraukė iš dumblo valdų ir perkelė į požemių karalystę. Tačiau man jau tada toks gėdėtojų elgesys pasirodė neadekvatus ir nesuprantamas, mat koks skirtumas dumble ar purve, purve ar dumble jis pusės. Iš anų metų liko tik ši mintis ir dar kvapas, susistovėjusių vandens drumzlių kvapas. Įsismelkęs į senelio kūną, kad jo neišvadėjo niegausų salėjai ir nuolat smilkinami eglišakiai. Kvapas azoto junginiais raukęs nos ir svaiginės, nors dvoku tokio nepavadinsi, veikiau specifiniu vietos ir laiko aromatu, kuris šit vėl mane pasitiko vakar atėjus aplankyti namelio ir prikėlė atsiminimus apie senelio išėjimą. Apniukę žvelgiau pakiužusią medinę vilą, kadaise traukusią poilsiautojų dėmesį ryškiomis vyšninėmis lentomis, o dabar apdergta ją savo žinion perėmusių įžulių kirų ir būdama dvokiančio dumblo, kurio pažįstamas kvapas perkėlė ir į kitą vaikystės laiką dar prieš senelio mirtį, kai vasaromis pietums gaudavo jo gamintų paršių su pupomis arba šaltibaršių, kaip kartais jis pasimdavo mane žvejoti ant tuomet dar stovėjusio tilto arba katamaranu, išplukdydavo į jūrą, bet netoli, kad dar matytume krantą, gimtąją palangą, varpinės bokštą kairiau ir senosios žuvėdros mailę dešiniau, kaip du senojo miesto riboženklius. Atsiminiau jo keistuoliškus, bet smalsumą žadinusius pasakojimus apie dievą ir kažkurį tolimą prosnelį, dabar nepasakysiu jo vardo, užstrigo, kuris užtvindęs spaudą straipsnis apie religiją ir tikėjimo klausimą, atsei dar prieš šimtmetį numatydama savo utopiją, pasaulį be dievo ir bažnyčios. O taip pat svariai prisidėjo, kad aš dabar mūsų kalbą galėčiau sklandžiai rašyti, o tu galėtum suprasdama perskaityti. Atsiminiau Bočiaus nerūpestingus žodžius skirtus miešioniškai, smetoniškai, palangai, jos kostiumėlių madoms ir šachmatų turnyrams kurhauze, bei karčius priekaištus dien šio amžiaus pradžioje, viršų paėmusiems tik rusiško ritmo berazumėms, plastikiniams geltonėms šviestuvams, dideliems kiekiams pigaus salaus. Ir taip aną niūrų sekmadienį prisiminimai sugrįždamas į vaikystę pajutau, kaip keista nuoskauda ir nostalgija man sudiegė krūtinę, užtvindė senas, beveik pamirštas jausmas įsiklausyti į graudų kadaise tarpusio miesto kraštovaizdį ryšį ir skirtį tarp savo kūno gamtoje ir mane supančios atšiaurios gamtos tarytum kito ir atskiro kūno. Tas jausmas tik stiprėjo ir tarsi persipynė būtasis ir būsimasis laikas, kol staiga bene pirmą kartą per gyvenimą savęs paties paklausiau, o kas yra tas dievas, apie kurį tik epizodiškai girdėjome senelių pasakojimuose ir mokyklos suoluose?